penktadienio vakarą visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Jūsų ekranuose Vilniaus ryto arena. Čia visai netrukus įvyks antrosios BetSafe LKL čempionato pusfinalio serijos rungtynės tarp Klaipėdos Neptūno ir šeimininkų Vilniaus ryto ekipos. Eimas pataikė vieną tolimą metimą iš 20. Derekas Mydžemas atsako tritaškių metimų. Tai manau, kad yra rungtynės 5-0. Tokia atkarpa. Deividas Gailius arčiau krepšio ir čia greitajame puolime 2 taškai. Taip, tai rezultatyvumo Klaipėdoje. Arčiau krepšio, koks puikus perdavimas Martynoje. Ir čia jau smaginimas įsitikti. Nors yra smarkiai patobulėjęs. Čia Butkevičiaus blokas intensyviai. 14-5. Vėl klaipėdiečiai nespėjo išrinkti žmonės. Taip, atrodo, diskvalifikacinė pražanga Simui. Gal taip jį patyrė? Toks patyrė žaidėjas. Kevičius kovoja dėl kamulio ir padeda jį perimti. Dublis vienas, kokia kova. Neptūnas pelnė 10 taškų. Korakovskis iš pokrepšio nepataiko. Antroji bandymo viskas dar geriau. 2+1. Viena iš paskutinių Neptūno komandos atakų. Paulius Dambrauskas pataiko jis. Klaipėdos Neptūną priminsime, jog Simas Galdikas už smūgį Echodui buvo nubaustas diskvalifikacinę pražangą. Čia Martynas. Komandos yra pelniusios vienodai taškų po varžovų klaidų. Čia Džerajus Grantas žaidžia aštriau iki galo. Po pabaigos. Vidžiūnas užsivedė kamuolį nepatogiai, o Eimantas Bendžius pataiko gyvenimo. Tritaškiai negrinda, jų išmetė tik 4 ir visi jie skrėjo pro šalį. Girdžiūnas pamatė, jog variantų daug nėra polime. Dar vienas ir toliau taip atrodys Panevėžio Lietkabelis, nepribūdamas ribotos rotacijos. Čia Arnas Butkevičius, koks jis užsivedęs. Ir toliau taip atrodys Panevėžio Lietkabelis, nepribūdamas ribotos rotacijos. Čia Arnas Butkevičius, koks jis užsivedęs. Šiandien, taigi net ir Panevėžio Lietkabelis galėtų mesti labai rimtą kovą kovoje dėl bronzos medalių. Kas Panevėžio kovoje 3 kamuolius. Nyrimas. Oi, keurai, kaip per šviesą. Prasiverkia. Ir vėl Derekas Nyrimas daro, ką nori. Ką nori daro. Taip, nustoja. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Arnas Butkevičius, 3 taškai dar. Čia jau visiškas. Labai geras Tomo Delinkevičio perdavimas ir laisvas. Ryto ekipa labai anksti šioje dvikovoje sutvarkė savo reikalus. Čia Lorenzo Williamsas, pirmieji jo taškai šiandien. Arklius daro savo svarbiausių momentų sezono pabaigoje. Matome išplėsęs. Žiūrėčiau, reikia žaisti. Nepavyko jam užtikrintai pereiti į polimą. Čia randa plyšelį į 2 taškai. Oi, koks geras perdavimas, eina Rastubutis. Labai patiko Dainiuje Domarčiui. Tai yra viskas. Taip, Vilniaus ryto komandą galime sveikinti su antrąjį sezoną iš eilės iškovotų bilietų į didįjį Lietuvos krepšinio lygos finalą.